Šiandien naujienose matysite, Watch Dogs kuriai atskleidžia, kokios trukmės yra žaidimas. Kompanijos sukčiaujančių žaidėjus blokuoja be gailesčio. Anonsuotas Plants vs. Zombies Garden Warfare plėtinys. Iš Konami kompanijos pasitraukė ilgametis darbuotojas. Pristatyta nauja Angry Birds franšizės dalis. Xbox One pardavimai išaugo beveik 100%. Neblėstant kalboms apie Watch Dogs žaidimą, projekto vadovas patviravo, kiek laiko prireiks norint pereiti visą žaidimą. Visų pirma, jis išskyrė du žaidėjų tipus. Pirmieji – tai tie žaidėjai, kuriems aplinkiniai veiksniai visiškai neįdomus. Jie turi užduotį, eina link tikslo. Netikrina užkampių ir neieško ten paslėptų daiktų. Kita žaidėjų kategorija yra visiška priešingybė, mat jie iššniukštinėja visus, užkabarius patikrina visus kampus ir įsitikina, jog nieko nepražiūrėjo. Taigi, pasak žaidimo kūrybinio proceso direktoriaus, pirmoji kategorija žaidėjai Watch Dogs turėtų įveikti per beveik 40 valandų, na o tie, kurie mėgsta žaisti lėtai ir viską patikrinti, žaidimą pereis per maždaug 100 valandų. Panaši situacija buvo ir su Assassin's Creed 4 Black Flag žaidimu. Kokį žaidimo būdą pasirinksite spręsti paliekame patiems. Žaidimas parduotuvėse pasirodys gegužės 27 dieną. Įvairias žaidimų kūrimo kompanijos galvoja įvairius būdus, kaip pažaboti sukčiaujančius žaidėjus. Neseniai Activision padarė didelį čiterių pravalymą, kurio atgarsiai girdisi iki šiol. Dauguma žaidėjų teigia, jog jie nenaudojo neleistinų programų, tačiau vis tiek gavo banus, ko pasiekoje jie niekada nebegalės žaisti Call of Duty Ghost žaidimo internete. Šio žaidimo bendruomenės forumuose galime rasti daug diskusijų susijusių su šia tema, tačiau Activision pareiškė, jog nuomonės nekeis ir nei vienas užblokuotas žaidėjas nebeturės galimybės žaisti Call of Duty Ghost su kitais žaidėjais. Neseniai tokį pat pravalymą atliko ir Respawn Entertainment kompanija. Vos tik prekyboje pasirodęs Titanfall susilaukė didelio dėmesio, tačiau šį žaidimą įsigijo ir daug nesąžiningų žaidėjų, kurie mėgsta turėti pranašumą prieš kitus, naudojant neleistinas programas. Daugelis sukčių taip pat buvo užblokuoti be galimybės šį žaidimą kada nors vėl žaisti internete, nebent įsigys naują konsolę. Respawn Entertainment praneša, jog greitų metu bus įjungta automatinė sukčius gaudanti sistema, tačiau apie ją kol kas detaliau neužsimenama. PopCam Games anonsavo dar vieną Plants vs. Zombies Garden Warfare papildinį, tačiau tai netapo tai geriausia naujienos dalis. Kompanija nusprendė, jog šis papildymas bus nemokamas ir prieinamas visiems, kurie įsigijo originalų žaidimą. Kol kas žaidimo kūrėjai nenorėjo labai detaliai papasakoti, ką išvysime papildyme. Tiesiog bendrai teigia, jog su plėtiniu į žaidimą atkeliaus naujas žemėlapis, dar nematytas režimas, bei kiekvienas herojus įgaus po 3 naujus įgūdžius. Taip pat be šių dalykų kompanija sukūrė ir daugiau nei 100 įvairių smulkmenų, kuriomis galėsite pasidabinti savo valdomo augalą ar zombį. Iš Konami studijos pasitraukė vienas iš tikimiausių kompanijos darbuotojų – Koji Igarashi, užėmė žaidimų prodiuserio pareigas ir per visą savo karjerą prisidėjo net prie 14 žaidimo kūrimo. Kaip teigia pats Koji, šioje kompanijoje jis susirado labai daug draugų, turėjo daug progų pasireikšti, galėjo realizuoti save, tačiau po ilgų apmąstymų ir dvejonių vis dėlto nusprendė palikti kompaniją ir sukurti savo nuosavą žaidimų kūrimo studiją, kurioje jis galės pats asmeniškai koordinuoti kūrimo procesą. Kol kas jis neatskleidžia, kaip vadinsis jo studija, tačiau mes savo ruoštų linkime visokeriopos sėkmės. Rovio kompanija sukūrusi garsiai Angry Birds franšizę ir toliau kepa produktus vieną po kito. Šį kartą jie pristato naująjį Angry Birds Epic žaidimą, kuris skirsis nuo praeitų serijos dalių. Seniau mes šaudydavėme paukščius su tikslu nugriauti kiaulių fortą bei nužudyti kiaulės. Šį kartą tikslas nesikeis. Kiaulės privalės būti nužudytos, tačiau kovosime kiek kitokia sistema, kurią teko matyti South Park The Stick of Truth, Heroes bei kitose žaidimuose. Šį kovų mechanika paremta žingsninė strategija. Vienas šūvis jūsų, kitas priešų. Taigi Angry Birds Epic žaidime apsėsime be patrankų ir skraidančių paukštukų, nesutarimus tarp paukščių ir kiaulių, spręsime artimoje kovoje. Žaidimas jau prieinamas kai kuriuose pasaulio kontinentuose, tačiau šiek tiek reikia palaukti, kol jis bus prieinamas Europoje. Titanfall pasirodymas sukėlė tikrą audrą ne tik žaidimų industrijoje, tačiau ir konsolių rinkoje. Respawn Entertainment produkto dėka Xbox One konsolių pardavimai šoktelėjo beveik 100%. Na, o PlayStation 4 šį kartą nusileido varžovui ir pardavimų skaičių padidino
tik 72 procentais. Titanfall taip pat buvo pirmasis Electronic Arts leidinys, kuris didžiojoje Britanijoje šoptelėjo į pirmą vietą pagal pardavimus. Kol kas Electronic Arts tai buvo pavykę padaryti tik su FIFA franšize. Šias ir daugiau naujienų išvysite apsilankę mūsų internetinėme tinklapyje www.gamedeal.lt.